Atsiverskite ir tikėkite Evangeliją. Šiandien, Pelenų trečiadienį, girdime tuos žodžius, kai mūsų galvos yra barstomos pelenais. Dėl karantino ir apribojimų popiežius visoje bažnyčioje net pakeitė truputį tą apeigą. Tik vieną kartą yra ištarti šie žodžiai. O paskui kiekvienam žmogui tyloje yra barstomi pelenai ant galvos. Čia yra atgailos ženklas. Tai yra ženklas priminantis, jog žmogus, aš, esu niekis, nieko nevertas. Tačiau Dievo gailestingumas yra labai turtingas, labai galingas. Ir iš to nieko gali kažką ypatingo padaryti. Bažnyčia per visą gavienę skatina trims gailestingumo darbams. Taip pat ir Evangelijoje apie tai girdime. Pirmas dalykas – tai malda. Žmogus, kai artinasi prie Dievo, kai gerai nori išgyventi atsivertimą, pradeda kalbėti su Dievu. Atpažįsta savo silpnumą, žmogus atpažįsta savo silpnumą, savo nuodėmingumą, o to pačiu mato, koks šventas, geras, ištikimas, gailestingas, tobulas, amžinas yra Dievas. Žmogus mato, kaip nepastovus jisai yra, o kai Dievas yra visagalis. Jam niekas nėra per sunku. Jis viską sugeba, jis viską kontroliuoja. Ir kai žmogus pradeda melstis, tada po truputį tampa geresnis. Kai bendraujame su Dievu, tai ir mes tampame panašesni į jį. Jis į mūsų sielą įpila savo šventumą. To šventumo mus apvalo, mus sustiprina, mus ištobulina. Ta malda yra labai reikalinga, nes tada matome tą pavyzdį, kad būtume šventi, kaip jisai yra šventas. Antras gailestingumo darbas gavieniai, tai yra pasninkas. Kai žmogus kažko atsisako dažniausiai kažkokio maisto, ar yra tos pasninko dienos, tai yra Pelenų trečiadienis, kai esame pakviesti ir susilaikyti nuo mėsiškų patiekalų, ir pasinkauti, tai reiškia apriboti kiekį. Tai yra viena diena, antra diena tai yra didysis penktadienis. Taip pat esame pakviesti ir susilaikyti ir pasinkauti. Tai yra dėl kiekio ir dėl kokybės maisto. Kitom dienom nesame įpareigoti kažkaip ypatingai pasinkauti, o visi ne tik per gavienę, bet ir visų metų penktadieniai, tai yra pasinko diena, tai susilaikymo nuo mėsiškų patiekalų. Tačiau kai kurie žmonės irgi pasirenka kažkokį kitą pasinką, kažko kito atsisako. Nebūtinai maisto, nebūtinai saldumų, nebūtinai mėsos. Galima atsisakyti, pavyzdžiui, per daug nebesidėsiu prie interneto, prie kompiuteriaus. Gal atsisakysiu kažkokių darbų, kurie nuo man priklauso, aš galiu tai padaryti, bet nėra būtini, kad gyvenčiau, kad būčiau savimi. Pasninkas tai nėra atsisakymas kažko blogo. Pasninkas yra atsakymas kažko gero, kažko, kam aš turiu teisę, bet aš noriu ir sau, ir Dievui parodyti, jog tai nėra būtina, kad gyvenčiau. Aš atsisakau, tai nereiškia, kad aš atsisakau nuodėmės.
Tai mes su nuodėmėm visada turime kovoti ir tai nėra joks pasninkas. Atsisakau kažko, kas aš galiu. Ir tai nėra keiksminga man, tai nėra nuodėminga. Aš atsisakau kitų dalykų, kurių gal per daug pasirodo mano gyvenime. Ir apaugau kažkokiomis linksmybėmis, kažkokiais daiktais, gal kažkokiu pripratimu. Ir aš žinau, kad to man mažiau reikia. Man to visiškai nereikia. Man reikia Dievo. Ir sumažinam tada tų savo poreikių kiekį iki minimalumo. Iki to, tos tokius, galim pasakyti, normos. Šiandien žmogus yra toks labai gopšus, kuo daugiau norėtų. O gal ir to visko nereikia. Tai yra būtina, kad mes duotume Dievui vietą savo gyvenime. Kad mes neišstumtume daiktais arba dalykais kažkokiais mūsų gyvenime paties Dievo iš savo kasdienybės. Trečias dalykas, kuriam kviečia mūsų bažnyčia per gavienę, tai yra išmalda. Ta, ką mes sugebame per pastinką sutaupyti, ar tai būtų kažkokie pinigai, ar tai būtų kažkoks laikas, ar tai būtų ir mūsų jėgos, mūsų talentas, mes galime panaudoti kitų žmonių naudai. Pastinkas tai nėra taupimas. Pastinkas tai nėra pasirinkimas kažkokios ten dietos. Čia yra sutaupinimas ir to, ką mes sutaupome, atiduodame kitam. Ir tai yra išmalda. Tai yra tas dalykas, kurį mes galime kitam atiduoti, palengvinti jo gyvenimo likimą. Taigi ta išmalda, tai nėra duota tik iš to, ką man vis tiek nedaro skirtumo, ar aš duosiu, ar neduosiu, vis tiek taip pat gyvensiu. Ta išmalda turi būti ta auka iš širdies kitam žmogui, kad ir tam žmogui padėčiau ir kad aš irgi patirčiau, pajaučiau, kad kažko atsisakau. Taigi ta išmalda, tai yra tokia auka dėl kito žmogaus, o tiesą sakant, dėl Dievo. Nes kitame žmoguje reikia man atpažinti Dievą. Ne tas žmogus yra Dievas, bet tas žmogus yra sukurtas pagal Dievo paveikslą, panašus į Dievą. Jis irgi yra ta Dievo šventovė. Tai aš noriu pamatyti Dievą kitame žmoguje. Taigi aš tarnauju, aš padedu kitam žmogui dėl to, kad jis yra Dievo sukurtas, kad jis yra Dievo vaikas, kad jis yra Dievo atpirktas, kad Dievas jame gyvena. Taigi išmalda, tai yra išreiška mano meilei Dievui. Turime tris darbus, kurios skatina mūsų bažnyčią daryti per gavienę. Malda, pastinkas ir išmalda. Tris darbai neatsiekiami vienas nuo kito, neatsiejami vienas nuo kito, neatskiriami vienas nuo kito. Reikia visų trijų. Jeigu atsakysiu vieno iš jų, tai ta grandinė yra nuplėšta. Jeigu pasirinksiu net du dalykus, tai vis tiek nebus pilnai atliktas kiekvienas iš jų. Tai galime palyginti kaip ir menininkai, kurie naudojasi, tiesą sakant, tik tris spalvos. Tai yra raudona, geltona ir mėlyna. Ir priklauso, kaip sumaišo tas spalvas, išeina kitos spalvos. Tik visos tris reikia visada naudoti. Iš tų trijų spalvų išeina visos kitos spalvos. Jeigu užtruktų vienos iš jų,
tai mes negausime tiek daug skirtingų atspalvių. Reikia visų trijų. Taip pat ir mūsų dvasiniame gyvenime. Kai pradedam tą gavienę, reikia mums pritarti ir maldai, ir pasninkui, ir išmaldai. Nieko negalime pašalinti iš mūsų gavienės laikotarpio. Tikiuosi, kad kiekvienam iš mūsų pavyks viską padaryti pagal Dievo valią. Kad mums pavyks atsiversti, kad mums pavyks pagilinti savo ryšį su Dievu. Net jeigu iš pradžių neišeis, nepasiduokime. 40 dienų tai netrumpas laikas. Užteks mums to laiko. Jeigu piktadariui užtenko vienos minutės būti prikaltam prie kryžiaus ir pakalbėti su Jėzumi Kristumi, kad patektų į dangų, tai ir mums užteks šių 40 gavienos dienų, kad galėtume pasikeisti, tapti bent šiek tiek geresniaisiais šventeisiais. Sveikinu visus su pranciškonišku šūkiu taika ir gėris.